Nors ir jūs ką nors girdėjote apie tą gražią blondinę Gretą, kuris sėdėjo Ramūnui Karbauskiui iš dešinės? O kodėl jūs, gerbiamasis, va dabar į dienos šviesą tempėte praėjusio politinio sezono tokius šešėlius? Neramu, kad Ramūnas ją pasinaudojo ir metė. Nemanau, kad Ramūnas yra tokio tipo žmogus. Dar ir kaip yra. Pasižiūrėkit, su Kirkilu ir Bernatoniu tas pats pasinaudojo jais ir metė. Pažadėjo, kad rinkimuose dalyvaus kartu, o dabar savo tą pasižadėjimą atsišaukė. Nu, žinot, jeigu tokius patyrusius vilkus išdūrė, tai tikrai neramu, ką galėjo su tokia naive moteriške padaryti. Veryga. Veryga. Paklausyk, nusiramink. Nusiramink, nebeverk. Taip. Aš žinau, kad valstybės komisija vertins, kaip tu suvaldėjai korona krizę. Žinau. O dabar paklausyk, aš Seime įsteigsiu laikinąją komisiją ir vertinsiu, kaip kontrolė vertina tave, supranti? Ir tegul tik pabando vertinime neįvertinti, tada tikrai jau turėsi įsivertinti, ką privertino. Nu, nusiraminai. Nu ir gerai. Viskas. Nu, nusivalyk nosytę. Nebeverk. Eik ruoškis antrai bangai. Nu ne, ne viruso. Mūsų rinkimams. Labas, mėla Agne. Galima aš trumpam? Nemeluok, Bernatoni. Nei aš mėla, nei tu trumpam. Aš pas jūs su klausimu. Aš matau, kad tu pas mane su buteliu. Vynas. Aukščiausios kokybės. Įvyko kažkoks nesusipratimas. Čia tarp kitko paskutinės partijos atsargos. Taigi apie nesusipratimą. Įvyko jis, tas nesusipratimas, nes Ramūnas atšaukė susitarimą dėl bendrų kandidatų sąrašo rinkimuose. Nesusipratimas tai, kad čia nėra ko nesuprasti. Taip pat šaukia, nes mes kelsime savo kandidatus ten, kur kelsite jūs. Bet matote, Agne, tokiu būdu mums pasidarys labai sunku laimėti rinkimuose. Gal net neįmanoma. Aha. Tai toks ir buvo tikslas. Bet mes juk partneriai. Nemeluok, Bernatoni, va kur jūsų partneris? Juk jūs balsavote už alkoholio grąžinimą į paplūdimius. Taip, bet taip išėjo. Netyčia, bet natūraliai. Negalime mes nuolat balsuoti prieš alkoholį. Na, neįmanoma ilgai eiti prieš prigimtį. Mes greičiau balsuotume, kad visi paplūdimiai būtų uždrausti, bet tik ne šitas. Bet to mesgi tik lengvai alkoholį leidom. Alkoholis lengvas, o pasiekmes sunkios. Na, kodėlgi jūs, ar sunku buvo įspėti, kad jei balsuosime už alkoholį pležuose, jūs nutrauksit susitarimą? Oi, koks tu vaikas, Bernatoni, nu koks skirtumas. Būtumėte jūs balsavę prieš alkoholį pležuose, mes būtume suradę kitą priežastį, dėl ko nutraukti susitarimą. Jūs išduodate visus savo partnerius? Mesit ir lenkus? Ne. Lenkų ne. Jokių būdų lenkai mums yra labai naudingi. Kol ministru dirba Narkevičius, niekas nekimba prie mūsų ministrų. Agne, iš mūsų jūs gavote viską, o mes iš jūsų negavome nieko. Nei Kirkilas Seimo pirmininkas, nei aš Konstitucinio teismo teisėjas. Taip nesažininga. Tu teisus. Labai negražu iš mūsų pusės. Labai, labai negražu. Atleiskit mums. Mes labai atsiprašom. Va. Imk. No, ačiū. Nu, kas čia per šūdas? Čia ne šūdas, čia dovana. Turėkis.
Nuo šiol negalėsi sakyti, kad nieko iš mūsų negavot. Tušinuk, bet jūs mus visai išdūrėt. Netgi Šalaševičiūtę su Vinkum į savo sąrašą nusiviliojot. Viliojom, tai kad ne, tai reikėjo va šitai pirštukų pajudinti. Na, bet jūs iš mūsų žmonių tik tai Sinkevičiui naują postą pasiūlėt. Bernatoni, tu vis dar tiki, kad Sinkevičius yra jūsų žmogus. Na, bet negi Ramūnas visai neturi sąžinės? Turi, tik nesinaudoja. Ramūnas yra ūkininkas, o jūs jam kaip mėžiai pasėjo užaugino nukūlį. O dabar liko tik tai šiaudus tvartai iškratyti. Mes? Šiaudai? Na kaip jūs drįstat? Mes turime orumo. Mes turime išdidumo. Mes turime savigarbos. Paremkit mus. Su Kirkilu, tik mūdu su Kirkilu vienmandatėse. Labai prašau. Tik jūs du su Kirkilu. Tik mes du. Tai čia jau visa ir jūsų partija. Mes padarysim bet ką. Mes būsim naudingi. Jau buvot viskas. Susitarimas atšauktas. Nebent visiškai atsisakysit alkoholio ir balsuosite prieš jį. Ne. Valdžios troškulys dar ne viskas. Gana. Mes jau išgėrėme jūsų neteisybės taurę iki galo, o šitos dar ne. Mūsų susitarimas nutrauktas. Lašas po lašo ir koalicija pratašo. Alio. Veryga, vėl tu apie tą valstybės kontrolę. Nu, nustok veršlenti, įkvėpk oro. Paklausyk, Ramūnas, net muitinės patikrinimo neišsigandotų, dėl kontrolės kinkas virpini.